kadangi šitoj pusėj visos 4 žvakės buvo šlapios, buvo jose vandens, tai spėju, kad čia daugiau kažkaip viskas pažeista, tai bandysiu pirmą šitą pusę nuimti. Aišku, trukdo į išmetimo kolektorius, tada atsukti va šituos va varžtus va. Bet atsinešiau tokius super duper įrankius padarytus iš skardos ir tikiuosi, kad gal čia kas nors man ir pavyks. Va, čia šitas tinka. Bijau net pradėti, manau, kad čia viskas nuluš ir sulinks, bet nu ką žinau, reikia pamėginti šitą. Net. Čia net. Ne. Nepavyks. Taigi teks nuiminėti pirmą išmetimo kolektorių ir tada jau bandyti nuiminėti dangtelį ir žiūrėsim, kaip ten su ta galva reikalai. Nepadėjo čia tie super duper įrankiai. Gal ir gerai būčiau sulaužęs ir viskas. Aštuoni varžtai. Tokie gana nedideli. 14. Bent jau pirmas yra 14. O čia yra išmetimo kolektorius. Taigi yra didelė tikimybė, kad ką nors nulaušiu. Čia labai lengvai atsisuka. Čia labai lengvai atsisuka. Na. Bandysiu aš gal kaip nors kitaip čia pafilmuoti. Nežinau, kiek čia dabar ko matosi. Bet čia super lengvai atsisuka. Nežinau kodėl. Sakyčiau, gal buvo kažkas čia nuiminėta ar daryta. Na taip kaip būtų net neprisukta, sakyčiau. Aišku, man nuo to tai tik tai geriau. Dabar. Galvojau, kad špilkos, bet vis tik tai varžtai.
Žiauriai lengvai nusiėmė. Nu ką. Dėl to tai aš šitoj vietoj labai džiaugiuosi, tik tai man labai tartinas tas toks lengvas prisukimas. Dabar, kad nuimt tą kolektorių, reikia atjungti va štai šitą didelį guminį sujungimą. Ir jis bus jau laisvas, galima bus nuimti. Toks vaizdas, kad šitos gumos yra visiškai naujos. Labai tokios švarios, tvarkingos. Savaržos homutai tokie apynaujai. Tai ta pačioj, ten uždėti jie du kažkokie. Labai lengvai atsilupo viskas. Super lengvai. Tai ką belieka dabar atsukti tuos varžtus iki galo. Tik veržlė atsisuko, bet gal ir gerai, nes ant kažko turiu laikytis jisai. Kodėl jis mane išsitraukė? Labai keistas toksai va. Radau išmetimo kolektoriaus angoj vienoje kanale. Aišku, gal per vėlai, bet reik biškį pasaugoti tą kilimą, nors tai nelabai švarus. Tai aš tiesiog kartoną vienoj pusėje reikia ir kitoj pusėje jį patiest. Čia tai Paulius turėtų prisiminti, iš kur čia tokie ornamentai gražus. Na tai dabar galima pereiti prie šitos pusės vožtuvų dangtelio.
tarpinė jau. Aišku, jinai neturėjo išlikti sveika, bet palygint gana lengvai nusiėmė. Labai lengvai prisukta, labai. Praktiškai su rankom beveik galima atsukti. Na, varžtam tai reikia kažką tai turėti pasiruošus. Na, pakol kas laikinai bus gerai čia. Nu, laikosi šiek tiek. Šiek tiek laikosi. Kur čia jį geriau pastumt. Deja. Šita tarpinė irgi jau iškrito gabalai savo. Emulsijos irgi pilna. Vandens, emulsijos. Tarpo tai aš jau nei vieną nerandu. Čia gal yra tarpelis. Kažkoks tai. Nežinau, ką čia žiūrėti ir ką čia pamatyti. Tikriausiai nieko. Bet ant šitos galvos jau pamačiau va užrašą. 351. Tai reiškia, kad ne 302, ne 302 kubiniai coliai, o 351. Tai yra ne 5 litrų variklis, o 5,7. Ir jo galingumas ne 235 arklio jėgos, bet kažkoks kitoks. Na, nežinau toliau čia ką daryti. Toliau reikėtų nuiminėti galvą, bet reiks su kažko pasitart, ką čia prieš nuimant. Pameruot, patikrint ar kažką, tai nežinau.
Na, pasivaikščiau aplinkui tą variklį, aplinkui laivą, aplinkui stern drive'ą. Paskaičiau instrukcijas, kur atsisiunčiau. Ir man pasitaisė nuotaika, nes pasirodo, kad nereikės nuiminėti stern drive'o. To stern drive'o jis lieka ant savo kojų, pritvirtintas prie laivo korpuso, o variklis stovi ant savo dviejų kojų. Taigi, kažkaip pasitaisė man nuotaika, pažiūrėjau, kad dar tik 7:30 ir galvoju, reikia dar man pabandyti nuimti šitą išmetimo kolektorių, dangtelį, gal net ir galvą. Nu, čia aišku, labai daug prisiplanavau, bet nors ką nors gal galima bus padaryti. Mane baisiai stebina, kaip silpnai prisukti šitie kolektoriai. Tiesiog žiauriai silpnai. Praktiškai nepriveršti, iš rankos priveršti. Ar jie čia dėl karščio poveikio taip atsilaisvina? Ar taip čia yra, bet jeigu visi varžtai taip atsisukinėtų, tai būtų vienas malonumas viską čia ardyti. Na, nulėkė tas mano telefonas. Trenkėsi į varžtus, bet nieko jam neatsitiko baisaus. Tikiuosi. Nukrito telefonas žemyn, atitrenkė į varžtus, bet nieko liktai neatsitiko. Gal. Nu ką, šitą atlapau, belieka man atsukti paskutinį špilką. Kur čia ta špilka? Matome čia. Jinai vienintelė sukasi šiek tiek sunkiau. Veržlė atsisuko, ne špilka, o veržlė. Nu ir anoj pusė lygiai taip pat buvo. Na va, su šitu daiktu viskas. Reikia kažkaip išnešti.